labai įdomu. O tai vežė žmogus ir iš Vokietijos. Va. Čia yra vokiškai irgi rašyta, iš kažkur paimta. Visas šitas miestas, va, kas čia parodyta. Bet va yra užrašas runom ant viršaus, ant tos visos, ant to viso stovi ąžuolas, čia kažkokie trys irgi kaip ir dievai, ugnį kūrena ir miestas. Tas miestas visas medinis, medžio, reiškia tik tie čytai vadinami, kurie stovi kaminai, tenai kažkokio tai ar plūkto molio, ar kažko neusidegtų. Ir visi va, aplinkui stovi ratu. Ir užrašas, bet to užrašo nieks nepaskaitų. Ta užrašą aš galėčiau jums jį paskaityti, kas čia užrašyta. Tai ir ašu. Reiškia, o aš biškelį patrauksiu taip, kad matyti. Va tą užrašą aš jums dar paskaitau. Sėdėjau tokinius. At porta pirmo kapu. Nuo uosto pirmo kapu. Kapa tai yra kopgalis. Pirmas uostas kapu. Kapas, kapus, kopgalis tai buvo aišių senas, sena gyvenvietė. Va. At porto pirmo kapu. Penktas undono, penktas uostas undono, plaukiant kuo? Nemunu. Nes čia jis, va, aplinkui visas pavaizduota. Penktas undono sa kono tūno. Čia Kaunas tūno. Jūs matot kas? Ir metai. Sakono tūno. Tai yra sakono 7 ano 3. 7, 1 ir 3. 713 metai šita visa graviūra daryta, kaip atrodė senas Kaunas. Va. Gerbiami kauniečiai. Matot, kas čia yra? O čia vokiečių, žinoma, rašyta ir į Kuršo kažkas minimas, ir šventamiestis, ir dar kažkas, jie tai to, viso šito nesupranta, negali paskaityti ant to. Ir va, mes tą gaunam dalyką, kad mūsų tos, kas buvę, kur kada išvežta, pasinaudoja kiti, visai kitą ką dalyką daro, o mes tylim ir, kaip sakant, nežinom šitų dalykų. Tai čia yra graviūra sena senojo Kauno. Kaip sakant, čia aš nežinau, čia reikia versti visus tuos mano darbus, ką aš versti anglų kalbą ir rodyt pasauliui, gal tada susiprotės, in kur mes nuėję, in kur mes nuvesti. Tada supras, kas ta lietuvių kalba, kas mes per, ką mes galim duoti pasauliui dabar, kokie mes, ką mes kaip reliktai esam.